trečioji Žalgirio komandinė, baudos metimai nebus metami. Na, vieningoje lygoje žalgiriečių kitas varžovas bus Maskvos srities Chimki. Ta pati Chimki, ta pati arena, kuri bus ir kitą savaitę Eurolygoje. Kalnietis, laisvas. O, tai buvo gražu. Nepagailėjo perdavimo Mantas Kalnietis. Nuo lentos Martynas Pocius deda tašką. Šiandien Martynas Pocius surinko 7 taškus. Netrukus Sport1 savaitgalis ir jame pamatysite interviu su vienu iš krepšininkų.